Gerą dieną, duokite pusę kilogramų pomidorų. Gerai, tokie mažiukai už eurą. Ką žinau, gal ir gerai. Ir kokias tris paprikas. Prašau. Dėkui. Prašau. Gerai. Ne, čia yra Wi-Fi'us. Bonjour, pomidori paprikoni. Tik tokius turėjo pomidorus. Okay. Jo. Šiandien užverbavau Karolį, darys pietus. Jisai po salės, aš po salės. Atiesa, turiu tau dovanų. Išties delną. Palikau. Aip tu. Tai nuneši kitą dieną ir viskas. What's the plan? Tokiu žmonių nuo kištieną. Aš esu belegėti. 4 kilai. 4 kilai? Ja. Krūtinėlė šia? 1 krūtinėlė. Eina savo. Kiek tu šiai vienu valgiu? Aš tai 160 dedu. Ar 200? 200. Kiek tu kas valgai? Vištos kiek kartų? Nu, tai dieną. Šiaip tai 2, bet dabar vieną kartą pakeičiu į tuną. Nu, kaip tunas? Gerai, aš su makaronis tuną valgau. O tuną kepi ir tiesiog kaip sumeti? Sumet. O tu kepi dar? Nu, aš pats išimtis. Ai. Aš man, bet mums kvapas tos ten žinai yra. Toks skonis. Ai, aš jau pripratęs prie tūno skonio. Tu kiek jauti? Aš ryžių jaučiu įsidėsiu 120, o tu... 140. 140? Tai galima skaitą, būtų iškodami. Gerai? Varba. Įkvėpėjus. Ramzis čia? Jo. Ką, čia šiandien suvalgiau, 4 kiaušus, avokado pusę, riešutų sviesto, avižų. 110 su šokoladu. Aš šokoladą dedu į avižas juodą. Čia pasigulai? Ne, lauris. Antrai? Jo. Bet juoda? Juoda. Jau čia skanu, ne? Jo, bet man jau atsibodė. Tai va, lauris grįžt, galėsim žinai pakeisti kažką pravėlą. Nu jo. Aš jau, liau, tu jau čia 2 metus valgot atsiavyti. Man iš viso, žinok, geriausia būtų padaryti tokį patiekalą, aha, kurį galėčiau valgyti kiekvieno valgiu. Tarsime, nekeisti patiekalų. Ta pati patiekalą kaip kiekvieną vietą? Jo. Nu, išskyrus turbūt ryte ir vakare. Reikėtų vakare varškę, o ryte nežinau kokią košę. Bet visi kiti valgiai man galėtų būti vienas, man užtektų. Svarbu, jeigu skaniai lenda, man gerai. Nes aš tingiu ten galvot, ai čia dabar tas, dabar anas. Galėčiau vieną pasidaryti, kokią būzą, žinai, ir kapoti. Ir tarkim, kiaušai. Bet tau tada netikai atsibos. Ne. Jo. Ne, neatsibos. Jeigu skaniai lenda, man atsibosta. O pavyzdžiui, man avižos, tai neskaniai lenda. Tai aš avižu, man sunkia avižos. Man, pavyzdžiui, avižos. Gal aš dėl to, kad vandenį verdu, ne pienę. Pačytinu. Šokolado atžvilgiu. Kaip su... Ai, aš taip žinok nežiūriu. Noriu suvalgo šokoladą. Ir niekad nesidarau, kad va šiandien čidėj. Ir Pauliukevičius sakė, kad pavyzdžiui, realiai čia tas čidėj tai gali tik tie daryti, kur labai intensyviai ir labai stipriai prisižiūri savo visą programą, tada jiems tas čidėj nieko nenutinka, žinai. Bet realiai dauguma kaip sportuoja ir taip ten, žodžiu, nelabai prisižiūri, tai jiems labiau, kas tik tiktų, tai nebent cheat meal. Ai, taip pat... Tai prasme, vienas kažkas suvalgyt, ar vienas kartas, ar visą tą dieną, bet tu suvalgyt tą, ką tau reikia, bet dar papildomai ten, jo, kas tau patinka, ledai ir dar kažkas. Tai čia daugumai yra, o ten tie tik realiai profesionalai ir panašiai galėtų, kad visą dieną jo galėtų valgyti čidėjai. Tai žinai, po to ten kitiems iš čidėjai čit savaitę tampa. Užsikabina. Kiek tau čia šiaip užtenka tiek? Savaitė. Savaitė? 4 kilai? 5. 5. Ne, meluoju, 5 kilai 8 dienų. Mhm. Ja. Ar kiaušinių visas pokas per dieną? 10 kiaušų per dieną suvalgai? Ja. Aš anksčiau suvalgydavau po 6. Dabar apmažinau kiaušų biškį. Šimtas... Nu, dar. Ieškai mažesnio. Mažesnio. Gerai. Tam ko čia kepi? Kokos aliejus. Kokos aliejus? O skonį kažkokį priduoda? Sveikiau, skaniau ir daug geriau.
Šitį papriką aš mėgstu. Visai gerai, bet kažkaip... Kepinimi? Ne, net nenusiperku. Bet mėgstu. Dabar kol darom valgyt, kol Karolis daro valgyt, prisimenim istoriją, kai vos neuždegėm čianais jo namo. Planas buvo toksai, kad mes darėm dūminę bombą. Jau nebent šitos dūnės, ne? Buvo čia visama virtuvė buvo prieš porą metų. Ir esmė tokia, kad tu sumaišai salietrą su cukrum. Su cukrum, ne? Jo. Ir mes kepinom keptuvėje. Ir principas toks, kad ten atsiranda tokia karamelizuota konsistencija ir jau viskas, tu išjungi ugnį ir kol jinai dar tokia pusiau tiršta, skysta, tu jau sudedi į kažkokį indelį ir viskas sustingsta, uždegi ir pradeda stipriai dūminti. Bet nežinau, kas įvyko, kažkokia per daug kaitros gal buvo, ar kibrikštį pagavo ir ta visa košė keptuvėje užsidegė. Tai čia nuo keptuvės koksai... Čia sudegė viskas. Sudegė lūpos, sudegė sienos, sudegė spintelės, sudegė dūnė. Ne tai kad sudegė, labiau... Ar suodžiais labiau apėjo? Suodžiais. Suodžiais apėjo. Bet dūmai savo padarė. Jo, dūmai savo padarė. Tai čia buvo graži tokia užuolaida ir mes tik po viso to laiko pastebėjom, kad nėra užuolaidos. Užuolaidos sudegė. Tai liepsna buvo gal kokio metro ir degė turbūt kokį pusę minutės. Tai ir visi namai skendėjo rūkė, ta prasme, visiškai rūkė. Ir kaimynai iš viršaus pradėjo rėkti, ką jūs čia darote, kažką. Ir iškvietė gaisrinę. Tai nežinau, po kokio... Nebuvo, tai mes pradėjom šveisti virtuvę. Jo, mes jau pradėjom šveisti virtuvę ir gal net kokią dešimt. Mes šveisti virtuvę, tai čia dėjom 5 gaisrininkai su medikais. Tai mes taip, labas vakaras. O pala, Laurynas tada atidarė duris? Ne, pats jau kažkai. Jepa. Bet kažkas turėjo atidaryti. Nesimu. Bet atsimu, kad mes dar kokią 10 minučių jo pradėjom čia nais viską šveisti po truputį ir išgirdom jau sirenas laukė. Ir taip galvojam, čia pas mus važiuoja ar ne pas mus važiuoja. Ir po to jau ten į duris. Man atsimu tą įdėtį, tai sako, kai jie visi gaisiniai ir vidžiu per aisę, sako, ar reikės kopičius, o ne, nereikės. Man atrodo, dar sakė, ne dėl kopečių. Ir dar sako, reikės greitosios antros. Žodžiu, jo. Nu, dabar atrodo prikolas. Dabar prikolas, tada. Tada nebuvo prikolas. Buvo žiauru. Bet aš galvoju, šitą mums reikia pakartoti, tai Kleboniškio miške. Pasimti dujinę. Tikrai ne čia. Turistinė dujinė, kokią prastą keptuvę, salietros galima bet kur senukose gauti ir vėl užmaišysim dūminių bombų ir reikės vlogą padaryti. Jo, tada kažkaip... Čia labai idėja naujam vlogui. Idėja naujam vlogui. Šiaip nedaug, aš tik neturiu tos turistinės dujinės, kur galima susišaudysiu. Suorganizuosim. Jo, suorganizuosim. Tai jo, reikės padaryti vlogelis, kaip gamintis dūminės bombas. Su knatais viską. Knatų dar turiu, tiesą sakant, nuo naujųjų metų. Nu viskas. Man padaryta. Tau padaryta. Viskas padaryta. Jo, tai mes, žodžiu, dabar darom TikToko video. Sugalvojom tokį. Žodžiu, nesenai susikūriau TikToką, tai ten galėsit rasti ir šitą video. Ne, tai žodžiu, viskas gerai. Žiūrėk, gal aš biškį žemėjau į stalą, tu šių žvilgsnių ir tada jau kėdą, gal šau. Į stalą žiūrėti? Jo, bet tu šių žvilgsnių. Nu, tik to, ką užbaigėm, suvalgėm, bandito kaukė panaudota. Žodžiu, kažką pagalvosim, o dabar varau montuoti vlogą. Pasikeitėm su Karliu, tai bus... kiaušinienė su pomidorais, pievagrybiais, paprika ir svogūnų laiškais. Mes biškai pridužę, nes čia jau paskutinis valgis. Dabar yra bevos minutės 12. Šiaip po. Ką tik pasigėdė.
omletas greitai iškėlė. Dūmai. O ten, Karolio mylas, tai ne kažką. Virti kiaušiniai su grikiais ir, kuo sakai, avokadą. Avokadą pamiršom. Ai, tu ant galo didi, ne? Pas tave tai, kaip kiaulių pašaras. Kai šunim. Tik aš šunis skaniau ir gražiau valgo. Viskas gerai, super. Pas mane tai čia pamačiau. O pas tave? Irgi su avokadu. Kiaušiniukas, kas? Jums avokadą irgi. Skaniai atrodo ir pašalėlis. Ne, viskas gerai, šiaip čiauriai skanu. Ir viskas, pavalgom, aš lėkiu namo ir... Jeigu turite savo receptų, parašykite. Peace. Peace.